politikas klauso. Na ne, jisai Seimo narys yra laisvo mandato savininkas, konstitucija labai aiškiai apibrėžė, na ir jisai turi teisę sakyti tą, ką jisai nori sakyti. O ką jisai nori, kad kiti girdėtų? Gal, kad kiti girdėtų. Ir tada yra kitas klausimas. Negali už to slėptis, tiesiog negali už to slėptis. Tu slėpiesi už to, kai bijai atsakomybės ar bijai prisimti atsakomybę. Lygiai taip pat konstitucija sako, kad gali laisvai reikštis, konstituciją jis pažeidė, priesaiką sulaužė. Ir už tai jokios atsakomybės negavo, nes pasinaudojo teisinė spraga. Ir tu dabar gali, kaip žmogus, kaip politikas, priimti tą sprendimą ir pasakyti, žinot ką, mes būsim tie arbitrai, kurie prives prie atsakomybių, neimdami koaliciją. Uždarydami jiem kelią, kardono kaip tas skydas, tiesiog nuo tokių. Bet tau, ir socdemams, ir tau sava nauda buvo svarbesnė. Ir tada ateina šitas racionalės, kad, taigi jie visi laisvi pasisakyti ir viską. Jo, jūs irgi laisvi įvertinti ir laikyti jį accountable už savo priesaikos sulaužymą ir panašiai, bet jums vienodai, nes jums yra svarbiau kiti dalykai. Pavyzdžiui, jūsų politinė galia ir viskas. Tai čia, netinka tas. Aš daugiau iš politikų tikiuosi ir didesnio kartelė moralinė turi būti viršesnė iš mūsų politikų, negu tiesiog, tai įstatymas leidžia, palauksim tyrimo, negalim niekad teisti, kas čia mes, kad teistumėm. Ne, mes įrenkam, kad jeigu įstatymas nebus tobulas, kad jūs arba pataisot įstatymą, arba bent jau neleidžiat abusinti įstatymų. O jūs ir patys abusinat, ir leidžiat saviem abusint, ir netaisot nieko, tik blogina situaciją. Tai, Ir tu negauni šito kredito, ir socdemai tikrai ne, jūs esat amoralūs urodai.